Nostra Livonija. Nostra Livonija. Valdas. Kas nepasakiau, bičiulis, įsivaizduoju. Valdas Rugudas. Sveikas, sveikas, Algi. Labas, Valdai. Sveiki visi, kas remia. Turim žinių, kad Audrius Bačiulis jau gerėja. Ir štai šitą epizodą su Valdu Rakučiu mes nusprendėm kai kurių jūsų prašymų ir aš manau, kad tai būtų sąžininga. Mes jį nusprendžiam paleisti visiems, ne tik tai tiems, kurie moka atitinkamą tierą. Aš tikiuosi, jie nesupyks, nes Audriaus Bačiulio situacija yra tokia, kad mes jau jį antrą savaitę jo kaip neturim. Kažką kviestis į svečius vietoj jo, kaip patys suprantat, švenčių metu yra gana problematiška. Tai šitas Valdas Rakutis eis iš esmės nemokamai. Ir šios dienos tema yra Nostra Livonija. Nostra Livonija. Kas reiškia mūsų Livonija? Taip. Na, tema tokia pretenzinga, netgi kilo klausimas, ar iš vis taip galima kalbėti. Čia kiti pasakys, reiškiasi, Mare Nostrum, ne, ten kokio nors dučias. Bet iš tikrųjų šitas kalbėjimas jisai yra labai logiškas. Kaip ten bebūtų, Livonija užėmė didelį dalį mūsų valstybės istorijos. Tai nuo 16 amžiaus vidurio praktiškai iki pat valstybės pabaigos kažkokios tos Livonijos dalis buvo mūsų valstybės sudėtinė dalis. Gal ne visai Lietuvos, bet Lietuvos Lenkijos Respublikos bendros tos valdos tokios buvo. Ir idėja tokį kalbėjimą padaryti sudarė tai, kad daug mačiau lietuvių, kurie važinėja po Kuršą, po Žiemgalą, nu, po dabartinės Latvijos teritoriją, ir jie net nežino, kad tos žemės yra kaip tai susijusios su Lietuva. Nu, tiesiog visuotiniai sąmoniai to nėra. Nu, kažkas ten gal ir buvo, bet kad žmonės ten atsektų, kas kada, ten vietovardžius kokius tai žinotų, kur kokios lietuvių įgulos stovėjo. Tai tikrai taip nėra ir dėl to reikia apie tai kalbėti. Nes mūsų tikslas ir yra šitų laidų, kad žmonės na, apie savo istoriją pradėtų mąstyti ir plačiau, ir giliau. Po šimts. Tai va, tai kalbėti, jeigu apie pačią Livoniją, tai žinoma, šitos žemės jų baltiškoji ta dalis, nes žinia, tai yra dabartinės Latvijos Estijos teritorijos, taip grubiai man ten gan panašios tos sienos. Mhm. Visą laiką buvo iš dviejų dalių sudarytos, tai buvo finougrų gyvenamos teritorijos ir šiaurinių baltų. Lyviai kas primink? Lyviai yra finougrai. Finougrai. Jo, tai taip sakant, Latvija irgi yra iš dalies ir tokia ir tokia. Ja. Estijoje gal truputėlį ten daugiau ta finougriškas tas pagrindas, bet irgi ten, sakykime, jeigu pažiūrėti tas rytinės pačias žemės, ten didelis slaviškas procentas irgi yra, ten nėra. Taip jau visiškai tie gyventojai tenai tokie visiškai aiškus. Ir tie madingi žemėlapiai, kurių dabar pilna Lietuva ir Suomija nudažo ypatingai magenta tokia tamse, supras, kad lietuviai ir Suomiai yra artimiausi genetiškai. Latvijai ir Estai nėra tokie jau baisiai, reiškia, tavo mėgstinios spalvos. Nu jo. Nu tai čia tie giminystės ryšiai, bet istoriškai dažniausiai vis tik svarbesnė yra paskutiniu metu vykstanti istorija, kelis šimtus metų. Nu kiek žmonės paprastai atsimena ir tuo metu, kada mes su ta Livonija jau turėjom tokius naujus ryšius, jau buvo tas baltiškoji, ta istorija buvo senokai nugrimzdusi į praeitį. Ten, aišku, 13 amžiai ten mūsų tos karinės ekspedicijos į tą Livoniją, reiškiasi, dar buvo labai dažnas įvykis ir kur dar iki 13 amžiaus pabaigos, dar ir vėliau būdavo, kad kartais viena kita ekspedicija. Tai jau 16 amžiai apie tai niekas ten per daug neatsiminė, tai buvo tikrai kitas kraštas su visai kita kultūra, kurioje dominavo na, tas vokiškasis substratas kultūriškai. Bet kada mes sakom žodis vokiškasis, tai irgi kartais įsivaizduojam, kad egzistavo kažkokia Vokietija ir ten visi kalbėjo vokiškai. Tai taip tikrai nebuvo. Šitas kraštas jisai turėjo labai didelę saksų įtaką. Ir netgi jų kalba, tas Niedermitteldeutsch, tai yra vidurinė žemaičių, sakykime, ta kalba, jinai dar turėjo seną pavadinimą sasišė šprakė, reiškia, tai tokia saksų kalba. Tai jinai truputėlį skyrėsi, reiškia, nuo ten Hochdeutsch ar ten dar kitų tokių tarmių. Ir šita kalba kalbėjo gan didelės teritorijos gyventojai, dažniausiai susiję šiek tiek su pačia Saksonija, aišku, bet ir su Hansa.
Tai Hansa yra ir Livonija, čia ir Kauno gyventojų būtų, ir Prūsijos gyventojai, ir Vilniaus vokiečiai, kurie gyveno. Mes turim įsivaizduoti, kad tai buvo tam tikra jų atmaina. Ar čia Hansa yra ta, dėl kurios yra pavadinimas Hanzos miestai, ne? Jo, jo. Nu tai ta Hansa, jinai buvo tokia Liubeko, gal sakykim, vadovaujama tokia miestų sąjunga, kuri užsimi iš esmės prekybą. Bet tai turėjo įtaką ir turėjo įtaką visam šitam kraštui, kadangi jų pagrindinės tos prekybos linijos čia lietė ir rytų Baltijos regioną ir iki Novgorodo ten ir taip toliau.